Prieš artėjantį ilgąjį 4 dienų šventinį savaitgalį Santaros klinikose Vilniuje nerimas. Klinikos skaičiuoja, kad į Vilniaus regiono ligoninės atvežama 2x daugiau užsikrėtusių žmonių nei praėjusią savaitę. Jeigu šiandien dienai mes paliekame mūsų regione apie 200 lovų, vadinasi, na, suprantame, kad 4 dienoms be išrašymo to nepakaks. Šeštadienis, sekmadienis laukia iš tiesų didelis labai iššūkis, nes tikėtina, kad vis tik tai mes būsime labai lovų ir personalo ribinėme skaičiuje, kai skaičiuosime lovas, na, turbūt pavieniui arba geriausio atveju 10. Tačiau, na, nusiteikėme pozityviai. Mėginsime spręsti kylančias problemas laiku, savilaiku, kad nereikėtų pacientams laukti lauke, laukti greitosios automobiliuose ir pagal situaciją reaguosime tiesiog. Klaipėdoje šventiniam savaitgaliui ligoninėse įrengta 100 papildomų lovų, tačiau su baime skaičiuojama, ar pakaks gydymo įstaigose gydytojų. Yra problema su personalu be abejonės visose įstaigose ir mūsų tame tarpe, bet irgi esame numatę personalo, rezervinį personalą ir manome, kad per šventės tikrai su COVID-ine šitą problemą susitvarkysime. Regione yra paguldoma turbūt iki 40, kartais 50 panašiai, žinoma, tie skaičiai keičiasi kasdien, o pacientų turime irgi šiuo metu ligoninėje pas mus yra 125 pacientai ir jų 19 reanimacijos skyriuje, visi sunkūs yra pacientai. Šiaulių medikai sako, ilgieji savaitgaliai ligoninėms visada būna stresas. Šį be užsikrėtusių koronavirusų į ligoninės plūstelės ir patyrė traumas apsinuodė maistu ir alkoholiu. Skaičiuojama, kad didžiausias antplūdis gali būti sekmadienį. Mes iš tikrųjų dar šitam krašte nedaug sniego matėme. Vakarų Lietuvoje mažiau, Šiauliuose jau yra pirmas sniegas, bet su sniego ateina ir traumos. Tai tikrai mes labai su nerimu žiūrime, kada pabala ir kada koks plikledis yra, nes dar užkrauti gydymo įstaigą ūmiom traumom, kada operacinės taip įtemptai dirba, ir neturime tokios didelės prabangos anesteziologų, reanimatologų skaičiaus. Tai tikrai labai neramu. Per praėjusią parą šalyje nustatytas rekordinis užsikrėtusiųjų skaičius – daugiau kaip 3700. Premjerė Ingrida Šimonytė sako, skaičiai dideli, nes dar nematyti sugriežtinto karantino rezultatų. Tuos skaičius, kuriuos mes dabar matom, tai turbūt yra nemažai ir to aktyvumo iki karantininio, kuris buvo, ir taip pat ir prekybos centruose, ir žmonių, kurie naudojasi paskutinę minutę iki užsidarant tam tikrom parduotuvėm ir matė reikalą parduotuvėse grūstis. Ligoninėse mes matome dar ankstesnių įvykių aukas ir turiu pasakyti, kad kol kas nėra taip lengva pasakyti, koks iš tikrųjų yra įvestų karantino apribojimų rezultatas. Šiaulių ligoninės direktorius perspėja, jei per šventes lietuviai nesusilaikys nuo bendravimo su giminėmis ir draugais, sausio viduryje sulauksime 3-os koronaviruso bangos. Jeigu kartais bus neatsižvelgta į tas rekomendacijas, į prašymus kreipimusis, kad susilaikyti nuo bendravimo su šeimomis tiesioginio, kontaktinio, tai mes turėsime, na, turbūt pražutingą sausio mėnesį, nes nebejotinai bus 3-oji banga sausio viduryje. Sudėtingas šventinis savaitgalis gydymo įstaigose turėtų baigtis neįlinių įvykių. Apie 5000 didžiųjų šalies gydymo įstaigų darbuotojų sekmadienį turėtų būti paskiepyti nuo koronaviruso. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.